kitą etapą. Mėgtų. Sveiki. Jei nematė praeitą epizodą, siūlyčiau jį pasižiūrėti, kad viskas būtų žymiai aiškiau, nes jie yra šiek tiek susiję. Dabar yra sekmadienis, montavausi praeitą savaitės epizodą ir... Kompas tiesiog žodžiu prasme, nusprogo. Tai pažiūrėsime, ar jis dar vis nesijungs ar ne, ar pavyko sumontuoti epizodą, aišku, jei matėte jį, tai jo, tai tikriausiai pavyko. Visko daug, keliaujam, mokomės, dirbom ir važiuojam per savo savaitę. Pažiūrėsime, ar viskas išžiuvo, bandome viskas sutvarkyti, ką buvome kaip ir pridirbę šiek tiek, kaip ir padarę, tikėkime, viskas bus gerai. Oi, bus įdomu. Taip pat šyla viskas, kad net va konteineriai tiesiog visi išgriuvo ir iškylant į viršų. Dar atvarėsi dar praploviau visas grindis viską, tai rankas tokios va. Bet ne. Štai dabar šiaip viskas pusėtinai. Dublis du. Alio, ai storas? Ir vėl Apple produkcija, nu gerai. Naujas mėnesis, naujas produktas Juliui. Čia turbūt reiktų atskirą laidą daryti. Nu tai ten tą atlinkimą Motorola pasiėmėm. Galvom šiaip Huawei'ui, tas kur būna toks mygtukinis, bet sprendėm, kad gal Motorola jums. Va. Galima taip gyventi, žinai. Naujas mėnesis, naujas Apple daiktas. Nu vai va taip va savo. Iphone, žinai. Nu bet gerai, čia Android'ui nesąmonė. Jeigu atvirai, tai visą Android produkciją uždraušiu. Buvom su Noju Maximui, pirkom ten saldainių, obolių, kriaušinų ir iPhone'ą priėmėm dar. Ar nusipirkai čadžerį? Ne, pamiršau. Lighting? Šmeko čadžerį padidėlės. Taip, kažkas bus, aš gavau tik tai šitas, daugiau nieko. Daug ką padarėm, dar darysimės daug ką ir dabar varom pafotkim biškį šitų daiktukų. Pasportavo mane, Aivarai. Taip. Po sporto ką reik padaryt? Reikia kalti papildų. Ne, jau ką, taip ir darysim. Dabar varysime dar vieną brainstormą pasidarysime ir šiandienos darbai bus baigti. Max savaitė rytoj, statom studiją su Juliom. Treninginis berniukas. Keliaujame. Candy. Na, turim čia medžiagų. Čia pilnai įvairiausių medžiagų. Ir čia dar daugiau įvairiausių medžiagų. Dabar su Juliu pradėsime darbą. Lengvai padirbėjom, dabar varom išnamuoti biškį medžiagų. Medžiagų sakau priemonių, nes nu reikia, pastebėjome, kad nelabai ką padarysime be jų. Sunamavom perforatorių, nes kitai būtų, nu, tiesiog sunku, tai dabar žiūrėkit, kiek jau padarėm. Viršų visą sutvirtinom tenai, va, gražiai padarėm. Apačią irgi va taip susitvirtinom. Ir dabar sudėsime. Kaip Juliau? Nuostabiai. Kada jau lai pradėjo kalbėti rusiškai. Čia vieną pusę jau kaip ir padarėm. Dabar dar šausim šitą. Ir šitą pusę tada jau beliks gipsas. Na va, turim. Padarėm, dabar sutvarkysim čia, sudėsim gražiai viską, bus tada liuks, tada reikės viską išpakliuoti, čia taip sudaryti, kad žinia, kad būtų švaru ir kritinga, nudažysim baltai čia visur ir bus da. 6 valandos beveik ir sugebėjome kiek pasidaryti, tai nežinau, čia ne tai ir greitai, bet visai nemanau neblogai, ir lygiai dar visai tvirtai, tai nu kaip tvirtai, biškai čičiuk juda, bet niekam nesako, viskas bus gerai. Julius, pažiūrėkite, koks pavargęs ir jį. Va taip, pažiūrėkit, kai gerumo viskas tiesiog stovi, ramu. Dabar nepažiūrėt, ką Julius dar. Paliko surprizą ir išėjo. Ką, trečiajams? Šitie batai per savaitgalį ir per vakar tapo darbiniai batai.
Vai, vai. Gal klozetą? Matau. O, hi, my name is Matt, and I'm head of dicks. Čia Matas apsišvietęs save, taip va, šustras. Vai. Alexa, play Kanye West. Dabar glaistysim. Noriu optimaliai padaryti, kuo pigiau ir paprasčiau, kad būtų steg gerai. Nežinau, ar pavyks, bet pamatysim. Dar šitai pusė galvoju, reikės profilius dar įdėti. Ir čia irgi taip gipsą prisukti, kad gražiau biškį atrodė. There's a lot of colors, I don't know where to go. See a lot of colors, only feeling blue. There's a lot of colors, lost within a haze. Don't... Aivarai, kaip sekasi update'ą? Sveikia blogai, Julius matina mane kaip glaistyti, bet vienintelį dalyką, ko normaliai nežinau, tai kaip glaistyti, tiesiog... Realiai... Bet dabar jau žinai. Ne, nu kaip, aš tiesiog darau iš įsivaizdavimo. Taip gyvenime viską ir išmoksti. Nu ką? Bet taip nedaryk. Čia Kristijonas pirmas impression studijos? Labai viskas gerai, bet netrukos nėra maišę tame, tai... Prašau, čia mūsų žinovas. Čia va, Kamilė dažo. Kaip tikras grafitioras. Jo. Bandom. Baby! Okay, it's okay. Kūrybinė mūsų komanda yra tiesiog meistrai devindarbiai. Sulaužiai. Pamėtėm trikojo koją. Štai varu žiūrėti šitą medžiagą, galvas ką. Alo, alo. Jo, trok. Opa. Vienas logo, antras logo, ir jeigu dar nesupratot, kur dirbam, tai va čia vadinam. Serious shit, n***a, galima. Girdėjai, varai. Daily callas už 3 minučių, kem. Daily callas. Pasakykit, ką nors vlogui. Kur pasakykit, ką nors vlogui. Gyvenimas yra gražiausias. Pasakau kažką vlogui. Čia valiečia sienas, nes labai myli Julius sienas. Kokio skonio šitas glaistas? Gali mirt ar ne? Jeigu yra tas ženkliukas. Ne, ne. Skonis kaip dulkių. Matai, tai žiaurus. Žmogus gali mirti. Savio. Turime pubą čia. Jau turi, matai. Dar vieną reikia. ASMR. Didesnis. Šitas geresnis. Matuosim, kiek yra degunies mano kraujyje. 7% degunies kraujyje. Šiandien, kai matėte glaistėm, tai taip jo, tokia diena įdomi, visai įdomi. Geras dienas jums, žiūrovai. Aivaras nuo 5 ofise. Daug ką pasidarėme, dabar keliauju staigiai iki senukų. Tada paglaistysime. Mėgti padariau, kiek galėjau. Žinau, kad ir čia dar reikia šiaip glaistyti, kad būtų jau visiškai ledas, bet aš manau, pagrindas buvo užglaistyti visus suvedimus, viską taip, kad būtų siena lygi ir viskas, nes nu nenamam darom, tai gal labai baisiai nebus. Dar viena darbo diena baigta, jau ir tai penktadienis. Ir dabar trofise nutiko tai. 4 žmonės liko, Pilibavičius. Tomas Paikas, Ingrida, Raminta. Mes dabar 3 trafai. Vienas, jo. Nu, į kitą etapą patenka. Matas. Top 3. Ingrida, top 3. Ir trečias žmogus, 63 numeriukas. Raminta. Vienas. Kitą etapą. Raminta. Po reklamos. Ingrida. Co-founderiai, this is the winning ticket that goes to Dubai. And it's either Ingrida or Raminta. Raminta! Why are we still here? Just to suffer. Laimėjo kelionį Dubajų žmogus, labai gerai. Aš sprendžiu nedalyvauti, nes norėjau, kad kažkas kitas laimėtų, tarpsme, jei būčiau, sakykime, aš ten dalyvaujęs laimėjęs, aš būčiau norėjęs atiduoti kažkam kitam. Tai žmogus, kuris laimėjo, tarpsme, tikrai vėl deserve. Kažkas varo į Dubajų. Gal. Metas šveisti.
Ne, nežinau. Švelnu. Buvo, vėl senukas atidavė įrangą, paėmėm dabar daiktus. Gruntui ištepti, dabar staigi užtepam. Ir tada dažymas. Iškrantavau. Blemba dabar kažkaip, kai nušvičiau, nuvariau šituo. Vėl taip plėšiai taip labai išiškėjo. Kaip pirmą kartą žinosime, kad kažkas vis tiek yra ne taip ir kažkaip ne taip kažką darėm. Na, vienas tad dėgi kovą. Kaip ir visą laiką, metas atsisveikinti, nu mes nedėlė tabiai, tai va, kaip ir tiek, ačiū, kad žiūrėti šį mano epizodą, gavau vagatų mėgstinį atvežę manį, tai visai neblogas toksai, ačiū jiems labai už tai, vagatų, jau nebe vagatų, vis pamirštų, Vilniaus Techida dabar vadinasi, tai va, tai jo, gavau šitą mėgstinį, viską, praėjo mūsų savaitgalis, dabar sumontuosiu šitą epizodą ir pradėsime savo naują savaitę, pradėsime vėl visus darbus, tikrai laukia visko daug ir nežinau, kad aš suspėsiu viską tiesiog svarkingai pasidaryti, bet reikės kažkaip suspėti. Ačiū, kad žiūrėjote, nepamirštų prenumeruoti, dalins makalus savo draugais ir kaip ir tiek. Sutiksime draugai kitą savaitę panašiu metu, tikriausiai viskas gerai ir jo, dar kartą ačiū ir atsiminkite, kad gyvenimas yra gražus ir jis tikrai yra toks. O dabar, bye bye. Šiandien vakare kokias nuotaikos bus, tada ir žiūrėsim. Ne, matysim po kokios valandos.